perskaityti Justiną Marcinkevičių. Keliasi žemė ryto skambėjime, saulė sudraskė spengiančią tylą. Dar nepareiname, dar tik išeiname, dar nesileidžiame, dar tik tai kylame. Tolumos, tolumos, platumos, platumos, amžinos, amžino laiko gyvenimo. Jūs neapriepiamos, jūs neužmatomos. Sako, kad jūs ir vadina gyvenimu. Skrendančios pušys. Pušys ant kranto, galvas iškėlę, žiūri į jūrą. Pušys kaip žmonės, laukia laivų. Ir žuvėdroms pavydi, šįryt prieš aušrą, toli horizonte būrės paraudo. Ir džiugus virpulys nuo galvos ligi kojų nutekėjo pušų kamienais. Pabudo žuvėdros ir nuklikė tiesiai prie kranto. O laivas vis plaukė ir tolo į svetimą krantą. O pušys vis laukė, tikėjosi, pyko ir graužės, kad užaugo ant kranto, kur laivai dar likšioliai nesykio nebuvo sustoję. Ir tada neišlaikė viena, pasispyrė ir tiesiai paskui žuvėdras per jūrą nuskrido prie laivo. Pasispyrė ir kitos tada, džiaugsmingai nustebę, jog lig šiol nežinojo, kad gali kaip paukščiai skraidyti. O kitos ir numirė taip, nesužinojo. Dainuoju Lietuvą.